Sveiki! Šįkart neriame į pačius programavimo pamatus, į tai, kas iš tikrųjų leidžia programoms mąstyti ir reaguoti į aplinkas. O kalbėsime apie sąlyginę logiką. Tai tas fundamentalus įrankis, kuris kodui teikia galią priimti sprendimus. Štai koks mūsų planas. Pirmiausia, išsiaiškinsime, kodėl kodui apskritai reikia mąstyti. Tada, žingsnis po žingsnio, pereisime prie paprasčiausio if sakinio, pridėsime daugiau galimybių su else ir elif, išmoksime kurti sudėtingesnes sąlygas ir pabaigoj susipažinsime su vienu elegantišku trumpiniu. Gerai, tai pradėkime. Pagalvokime apie tai šitaip. Paprasta programa veikia taip receptas. Ji tiesiog aklai seka nurodymus, žingsnis po žingsnio, nuo pradžios iki galo. Bet kas, jei norime, kad ji būtų protingesnė? Ir štai čia susidurėme su tuo pagrindiniu klausimu, ar ne? Kaip priversti programą prisitaikyti? Na, pavyzdžiui, kaip ją išmokyti pasisveikinti skirtingai priklausomai nuo paros meto. Arba leisti prisijungti prie sistemos tik tiems, kas žino teisingą slaptažodį. Pasirodo, atsakymas yra stebėtinai paprastas ir elegantiškas. Tai sąlyginė logika. Kitaip tariant, tai tiesiog taisyklių rinkinys, kuris leidžia programai užduoti klausimą, patikrinti sąlygą ir priklausomai nuo atsakymo taip arba ne, pasirinkti, kuriuo keliu eiti toliau. Tai nuo ko viskas prasideda? Ogi nuo vieno, pačio svarbiausio ir fundamentaliausio bloko. Tai yra pagrindinis įrankis sprendimams priimti visame programavime. F sakinis arba tiesiog jeigu veikia, lygiai taip kaip ir gyvenime. Jeigu laukia lyja, paimame skėtį. Jeigu dega žalia šviesa, einame per gatvę. Viskas labai paprasta. Tai toks vienpusis sprendimas. Kodas patikrina sąlygą ir jeigu ji teisinga, atlieka veiksmą. O jeigu ne, tiesiog keliauja toliau lik niekur nieko. Pažiūrėkime į konkretų pavyzdį. Ką čia matome? Programa uždeda klausimą. Ar kintamasis amžius yra didesnis arba lygus 18? Jei atsakymas taip, puiku, atspausdinamas pranešimas, kad asmuo yra pilnametis. Bet kas, jei amžius būtų, sakykim, 17? Na, tada nieko. Ši kodo dalis būtų tiesiog ignoruojama. Ir čia mes susidurėme su pirmuoju iššūkiu. Matote, su if mes pasirūpiname tik taip scenariumi, bet juk dažnai reikia ir plano B, tiesa. Ką daryti, jeigu amžius yra mažesnis nei 18? Kol kas mūsų programa tiesiog patylėtų. Reikia būdo pasakyti, o ką daryti kitu atveju. Būtent šiai problemai spręsti ir yra sukurti du neįtikinai naudingi įrankiai, kurie paprastą takelį paverčia tikrus sprendimų labirintų. Else arba lietuviškai kito atveju tai tobulas if partneris. Jis sukuria tikrą išsišakojimą kelyje. Dabar jau turime taip. Jeigu sąlyga teisinga, daroma viena, o kito atveju darome kažką visiškai kitą. Svarbiausia, kad dabar jau garantuotai kažkuris veiksmas bus įvykdytas. Ir vėl grįžkime prie mūsų amžiaus pavyzdžio. Prijungus else dalį, viskas stoja į savo vietas. Jei if sąlyga netenkinama, tai yra amžius mažesnis nei 18, programa neturi kur dingti, ji keliauja tiesiai į else bloką ir praneša, kad asmuo nepilnametis. Viskas, jokių neaiškumų nebelieka. Gerai, if else yra idealus taip arba ne situacijoms. Bet palaukite, juk gyvenime retai būna tik du pasirinkimai, ar ne? O kas jei tų variantų yra 3, 5, 10, kaip pavyzdžiui restorano meniu? Ir štai čia į sceną žengia elif. Galima galvoti apie tai kaip apie else if sutrumpinimą. Kitu atveju jeigu. Iš esmės tai leidžia mums sukurti visą patikrinimų grandinę. Programa tikrina pirmą sąlygą, jei netinka antrą, jei ir ta netinka trečią ir taip toliau. Šis meniu pavyzdys tiesiog tobulus. Įsivaizduokime, kad gaunama pasirinkimą skaičių nuo 1 iki 4. Programa pradeda nuo viršaus. Ar pasirinkimas yra 1? Ne. Gerai, o gal 2? Taip. Viskas. Programa įvykdo veiksmą susijusi su antru punktu ir visą likusią elif grandinę tiesiog preleidžia. Labai efektyvu. Puiku. Dabar jau galime kurti sprendimų šakas. Bet pakelkime kartelę dar aukščiau. Kartais juk reikia patikrinti ne vieną, o kelis dalykus iškart, kad priimtume teisingą sprendimą. Būtent tam ir skirti loginiai operatoriai. 3 pagrindiniai, kuriuos reikia žinoti, yra and, ir, or arba ir not. Ne. Su jais galime konstruoti kur kas gudresnes ir tikslesnes taisyklės. Pradėkime nuo and. Šis operatorius, jis labai griežtas. Kad jis pasakytų teisingą, abi sujungtos sąlygos privalo būti teisingos, be jokių išimčių.
Užtenka vienai daliai būti klaidingai ir visas bendras rezultatas iškart tampa klaidingas. Priešingai nei and, operatorius or yra kur kas atlaidesnis. Jam tai reikia, kad bent viena sąlyga būtų teisinga ir jis jau džiaugsmingai atsako taip. Jis pasakys ne tik tuo vieninteliu atveju, kai visos be išimties sąlygos yra klaidingos. Ir štai puikus praktinis pavyzdys su and. Tarkim, norime patikrinti, ar žaidėjo surinkti taškai patenka į tam tikrą intervalą. Mums reikia, kad taškai būtų ir daugiau už 0, ir tuo pačiu metu mažiau arba lygų 50. Abi šios sąlygos privalo galioti vienu metu. Gerai, pagrindus jau turime. O dabar desertui kai kas šiek tiek elegantiškesnio. Programuotojai visada mėgsta rasti būdų, kaip tą patį dalyką užrašyti trumpiau ir, sakykim, stilingiau. Būtent čia ir pasirodo ternarinis operatorius. Pažiūrėkime. Kairėje turime standartinį if-else sakinį, kuris užima kelias eilutes, o dešinėje lygiai ta pati logika, bet sutalpinta į vieną vienintelę eilutę. Idėja ta pati. Duok man šitą reikšmę, jei sąlyga teisinga. Kitu atveju duok aną. Bet čia svarbu vienas dalykas – balansas. Taip, ternarinis operatorius yra galingas įrankis, bet svarbiausia visada yra kodo skaitomas. Juk kodą dažniau skaito kiti žmonės arba mes patys po pusės metų neįrašome. Tad jei logika sudėtingesnė, kartais tas senas geras kelių eilučių if-else yra kur kas geresnis pasirinkimas. Gerai, tad greitai apibendrinkime visą mūsų įrankių rinkinį. If pačiam paprasčiausiam sprendimui. Else ir elif, kai reikia daugiau pasirinkimo kelių. Loginiai operatoriai and ir or sudėtingoms kombinuotoms taisyklėms. Ir galiausiai ternarinis operatorius kaip elegantiškas trumpinis paprastoms situacijoms. Ir štai, būtent šie keli fundamentalūs įrankiai ir paverčia paprastą instrukcijų seką į dinamišką, reaguojančią programą. Jie yra absoliučiai visko pagrindas, nuo prisijungimo formos iki sudėtingiausių dirbtinio intelekto algoritmų. Tad klausimas lieka atviras. Kokius sprendimus priims kodas, sukurtas pasitelkus šias žinias?